Hello guys and welcome to our channel. My name is Romas and here we have my grandmother Mo. Labas, Mo. Labas, Romai. Ką šiandien gaminsim? Taip, gaminsime vaikystės patiekalą, nes pas mane kaime būdavo labai daug voveruškų ir parodysiu, kaip reikia pasigaminti. Pirmiausia, mums reikia, kad... Bulvenosius, nenoriu pirmą nustatyti. Dabar statome pirmiausiai bulvės virti. Kokios tau čia bulvės, čia bulvenosiai, man. Eik, Romai. Gerai, Romai. Tai ką dabar? Nieko, viskas, dabar pertrauka bus. Pertrauka? Nu tai jau tai ką aš darysiu, Romai? Bulvės tai neužvirė dar. Nu gerai, pertrauka tai pertrauka. Eisim parūkyti. Nu tai davai dėk tas medžiagas man dabar. Spirgučius dėsiu, ne medžiagas. Va, paspirkysim spirgus medžiagą. Taip, Romai, spirgai jau baigė suspirti, sudėsime svogūnus apkepsim. O klausimas vėl mo standartinis. Iš kur šitą pjaustymo lentelę gavai tokią gražią? Nu, tu pats gamini, kad čia dar klausinėjai mane. Nu ne, aš gaminu, tėtis iš tikrųjų gamina, bet aš parduodu jo. Taip. Tai va, jeigu jūs norėtumėt, tai paliksiu nuorodą apačioje, galėsit pažiūrėti. Ką tavo tėtis gamina, ar ne? Viskas apkepė dabar, sudėsime voveraitės. Ką ten darai, Mo? Liekščiai plaunu, ką darai. Galėtum įsiplauti pats. Aš tik nufilmuot moku. Taip, taip. Kitą kartą aš eisiu filmuoti, pažiūrėsim, kaip tu padarysi viską. Gerai, man tai tinka, žinok. Vat pažiūrėsim. Nu va, pabirensim truputėlį pipirų. Dėsime truputėlį druskos. Gerai. Viskas čia. Ir šaukštelis miltų, kad padažas būtų tirštesnis. Sugalvoju, kad čia man visokių idėjų. Taip, idėjų, sugalvojau. Nu tai kaip padarysi, kad jis būtų tirštesnis. Va. Nes jis bus skystas, paskui, žinai, visai plaukius. Va. Supilame puodelį pieno. Jeigu reikės, dar įpilsime truputį daugiau. Gal nereikės čia. Gal bus gerai. Ar nori labai daug padažo? Kiek jau tu čia pasakysi, tiek ir bus gerai, žinai. Nu, gal daugiau reikia. Man tai, kad skystesnės tai padažos daugiau yra, tai man skaniau. Pusantro puodelio pieno mes čia įpylėm. Taip, va, gerai. Nu, va. Nu, dabar palauksim, kol užvirs. Įdėsime grietinės 2 šaukštus. Įbersim truputėlį krapų, nes labai tinka čia. Va. Nu, čia labai ir gražiai atrodys, Mo. Taip, prašau. Viskas Tos gatava. pasilieki vėliau? Pasilieku, čia bulvių bus susiberti. Viskas paruošta gatava. Viskas. Iš turgaus. Tai nesvarbu, kad iš turgaus, ką ne bulvės turgui. Jeigu būtų tau, tai iš karto sakytum, kad tavo. Nu, tai taip. Bet kad ne mano, tai sakau, kad ne mano. Nebūtum pasakęs, kad ne tavo. Gerai, tu mano prekių žinovas. Bulvenosiai keliauja į lėkštę. Eik, eik, Romai. Nu, čia būtina sutraiškit. Eik tu. O ką nebūtina? Ne, nu, tai aš tik tai klausiu čia. Nu, šiaip sakau, Kaip man tu skaniau. pasakysi, žinai. Man skaniau, va, užsidėsiu grybų ir bus. Arba grybus į vidų, Romsi. Gerai. Ir dabar padažas. Su grybais, ne padažas čia tau. Alio. O, tak. Tak. Skambinau klientai, Mo. Tavo. Tavo telefonas, ne mano. Eik atsiliep, kas ten skambina. Jeigu tenka, ne vėliau. Alio, Romas ir Mo ofisas.
Labą dieną. Maistą gamina, paskambins vėliau. Su grybus, su bulvėm. O, dar agurkienų padėjo, ne, Mo? Padėjau, labai čia man Bet skanu. jeigu ir jūs norėtumėt, kad Mo pagamintų va tokių agurkų receptą parodytų, tai būtinai paspauskit like ant Eik. šitą video ir pakomentuokit, kad norim tokio recepto. Galėsi daryti pats. O kodėl tu negali? Jo, aš viską gaminu, o tu Gerai, negali einam pagaminti. ragaut. Aš eisiu paveiksluoti, o tu eisi sakė gaminti. Gerai. Viskas. Kas daugiau suvalgys? Tai aš daugiau suvalgysiu. Tai prašau, Gerai. ragauk. Man svarbiausia tie grybai. Skanu? Skanu? Taip, man. Gerai? Jo. Gerai padariau. Gerai padarai. Tai dėkui žiūrovai, kad žiūrėjot. Nepamirškit subscribe mūsų kanalą, palaikit video. Ir taip pat apsvarstyti galimybę bus per Patreon. Arba galite įsigyti tokią kiausmo lentelę ir irgi paremsit mūsų kanalą. Tai dar kartą dėkui, kad žiūrėjot ir iki. Iki sekančio karto. Ką padarysi kitą kartą, Mo? Sugalvosim dar toli Tai gražu. tokių agurkų padaryk. Gerai, jeigu norėsi, aš tau padarysiu. Tai va, nepamirškit parašyti Mo, kad padarykit tokių agurkų. Raugytų čia. Čia raugyti Romai agurkai yra. It's gonna be face it tonight. Face it tonight. Oh, no way though. Nuo kada jinai daro tą patiekalą. Aš sakiau nuo vaikystės, sakiau. Darydavo savo vaikams vieną kartą per metus. Kai tik tai atsirasdavo voveraitės. O kodėl tik vieną kartą pagamindavai, Mo? Nes voveraitės bus sezoninės prekė. Šaldytų neimsiu, vis tiek šviežios.